problemos, kadangi žaidžiant play-offų stadijoje, bet aš žinau, kad yra sunku rungtynės kas dvi dienos, bet ne vien mums sunku, mums reikalinga energija, mums reikalingas užsispyrimas, mums reikalingas charakteris, be to mes nieko negalim padaryti ir dar mes patėm Panevėžį, kur žaidėm 50% ar mažiau savo galimybių, pasyviai, žiūrėjom, kas vyksta aikštelėje ir tikrai nusileidom ir greičiais, ir atletizmu, visko nusileidom Panevėžį. Reiškia, viską šitą reikia mums išgyvendinti ir vėl grįžt prie tos aktyvios, agresyvios gynybos, greito, efektingo puolimo, ką mes parodėm per pirmas varžybas. Panevėžys turi, sakykime, eilę žaidėjų, kurie sužaist gali kiekvieną kartą. Sakysim, Medžinas gali įmesti 20 taškų. Mes matėm puikiai visą praktiškai sezoną nežaidęs Dariušas išėjo ir nusprendė rungtynių baigti Panevėžį paskutinėse rungtynėse. Mes žinom, kaip gerai žaidžia Kšištofas, kaip Mindaugas Lukauskis žaidžia, kada turi pilnas energijos, ką irgi parodė paskutinėse rungtynėse ir taiklus ir gerai ginasi. Mes žinom Leonavičių, kuris puikus žaidėjas ir, sakykime, galą sezono buvo daugelį rungtynių, kuris dominavo aikštelėje iš panevėžiečių. Taip, kad jie turi eilę gerų žaidėjų, kurie gali paspręsti reikalus. Ir mums, aišku, reikia neksikoncentruoti ant kažko vieno, bet mums reikia ginti visą komandą. Kapeta ir Gordonas turi problemų su sveikata, nenoriu gilintis, kokios ten problemos, bet treniruotėje jie šiandien negalėjo dalyvauti. Manau, kad rytoj iš ryto rytiniai pasijungs, mes sustatysim juos į pozicijas, ką turim daryti, tiek puolime, tiek gynime ir na, tokia yra situacija. Bet aišku, mes visiškai tuo nesiskundžiam, mes dirbam, kiek yra žaidėjų, žaisim su tais, žaisim kitaip negu žaisdami su jais. Bet jeigu jie galės mums padėti, tai tada, aišku, man kaip treneriui bus labai džiugu. Nemanau, kad reiktų mums derintis prie šeštadienio sekmadienio. Aš manau, kad tik visų lygų Europoje pagrindinės rungtynės ir vyksta šeštadienio sekmadienį, kada žmonės laisvi. Jeigu žmonės, aišku, mes žinom, pavasaris, visi ilgai laukiam šilumos ir žmonės lekia į savo užmiesčio vilas. Na, natūralus dalykas. Kita vertus rodo televiziją ir tada tu gali pažiūrėti rungtynės. Aišku, būtų maloniau, kad visi susirinktų čia, būtų sausakimša salė, sirgtų. Na, bet žiūrėsim, jeigu laimėsim, aš manau, savo pergalį mes tai galime pakeisti žmonių sprendimus. Jeigu mes žaidžiam prastai, aš irgi manau, jeigu taip kaip pas mus rungtynės žaidžiam, tai gal geriau važiuoti į sodą, negu eiti į varžybą. Aš patariu žaidiminius momentus, aš sakiau, kad mes per daug koncentruojamės į kažkokius konfliktus, su kažkokiais tai žmonėm. Mums reikia koncentruotis į žaidimą konkretų, ko mums ištaisyti savo klaidas, ko mes pridarėm aibę pereidose varžybose. Na, o jie, aš manau, ten įsiaiškis ir tie yra vyrai, jeigu savo laikais mes nuėdom į tualetą ir įsiaiškinom. Dabar aš nežinau, jie taip aiškins į savo santykius. Nieko aš jų nemokau, noriu, kad mes laimėtume, nenoriu, kad būtų muštynės aikštelėje. Ta ir prašau iš savo vyrų, kad mūsų geriausias atsakas į bet kokį švarų, nešvarų žaidimą, tai yra rezultatas, kuriuo mes esam patenkinti ir nugalėję priešininką. To kito atsako mes negalim neduoti. Norėčiau pakviesti, kadangi nesam labai jau stipri komanda, kur viskas aišku. Norėčiau pakviesti visus ir galius padėti mums ateiti, pabalėjinti už mus. Mums reikia jūsų pereitas sunkinės Vilniui. Tikrai, kad ir sunkiai klausėsi viskas, tai jautėm jūsų pagalbą. Ateikite. Ačiū.